buvo baisu prieš rungtynes, todėl kad pripažinkim, kad Žalgiris tokiai optimalioj formai puikiai žaidžia Eurolygoje, jeigu gali nugalėti ten Italiją, abi komandas ir atvažiuoja į Šiaulius. Aš taip ir sakiau, kad žiūrovai susirinkit ir matysit nu, gerą krepšinį, gerus žaidėjus, aukšto lygio žaidėjus, kurie Eurolygoje dabar dominuoja. Tai, o apie save nenorėjau nieko kalbėti, nes turim tikrai labai daug problemų. Mes neturim ką pakeisti mažą, kūrėm net su Žalgiriu. Aš labai džiaugiuosi kai kuriais žaidėjais, džiaugiuosi iš vis, kad visi kovėsis, kol turėjo jėgų. Ir net teko pamatyti tokių dalykų, kurių, sakysim, aš net per treniruotę nerodžiau. Ir nesakiau ten, tie perdavimai tokie per galvą, ten nusisukus. Tai gražiai, kad vyrai neįsitempė. Aš taip visą laiką sakau, ten padaryti derinius, tai čia bus kaip šachmatai. Ten pasakėm, ten nuėjom, protingi varžovai pasikeitė, nieko nesigauna. Bet reikia mokėti sukurti, vieną kartą tai padaryti, kitą kartą taip, sukurti. Tai džiaugiuosi, kur buvo ten kokių gražių epizodų ir gerų perdavimų, tai tas smagu. Ar gerai pasirodė man, kad Mangas per skausmus šiek tiek žaidė šiandien? Tai ne per skausmus, jis beveik negalėjo žaisti. Jis nesitreniravo. Nemo nesitreniravo nuo 22 gruodžio. Jums, treneriai, asmeniškai 900-osios rungtynės prie Šiaulių komandos vairo. Ką reiškia toks skaičius jums? Liūdina, reiškia labai senas jau esu. Tiek daug rungtynė, manęs klausė, kas nors dar turi ten šalia. Aš galvoju, net šalia nieko nėra. Nes niekas tiek ilgai nedirbo, kiek aš dirbu 20 metų vien su Šiauliais, nekalbant kur kiti pavadinimai buvo kelininkas ar tauras. Nesvarbu, čia tu ir neskaičiuoja, čia LKL rungtynės. Nežinau, dėkoju Dievui, va prieina visą laiką rungtynė pas sportiškiausias Lietuvos vyskupas. Ir visą laiką po rungtynė ten pasveikina arba palaimina komandą, tai jis visą laiką dėkoja. Dėkosiu Dievui, kad jūs taip kovėtės, kad jūs esat tokie vyrai. Tai aš irgi to džiaugiuosi, aš noriu, kad kautųsi. Aš stengiuosi kažką tai išmokyti naujo, nežiūriu nei į tą amžių, nei nieko ir vis, kaip sako, vat, kažką tai atrandat. Tai smagu, daugiau čia nieko nėra iš tos istorijos, kad tiek daug rungtynės sužaidė. Nežinau, treneri, ar matėt, fanai buvo iškėlę tokį plakatą, ar Biručio atsiprašėt, kaip galvojat, kam buvo skirtas šitas klausimas ir toks fanų? Čia Žalgirio fanam. Nes aš skaičiau, buvo parašyta negražus toks sakinys, kad ten maždaug laukia, kad jis greičiau išvažiuotų. Aš sakiau, aš pakalbėsiu su tavo treneriu dabar va, ir Karolis, ir jisai, tai vis tiek čia mano vaikai, kalnietis. Taip, aš sakau, aš paprašysiu, kad tau leistų dar ten popint, ne tik leistis po grepšių, kad galėtum vidutinius mesti. Tada tave Eurolygoje niekas nesustabdys. Nu, čia juokas, bet aš prisimenu, kai jis buvo Šiauliuose, kur jaunas vaikas, kad ir iš tikrųjų ten tos drąsos trukdavo. Dabar tai jis jau čia žaidžia, jis posakius daro, jis super, viską gali daryti. Ilgom rankom gali pataikyti. Šiek tiek drąsos tos patirties, kada reikia pasireikšti. Apie jaunus žaidėjus, beje, kalbant, ką jų Leliuko metėti aikštę, dar pirmam kelinį ten neblogai sustovėjo prieš Polonarą tam vienam epizode. Tai Polonarą matyti silpnai žaidė, nes Leliukas jis nesitreniruoja pas mus praktiškai, jis ateina, kada neteina, jis nėra toks didelis entuziastas, galėtų daugiau įrodyti azarto iniciatyvos, papulti komandą. Rungtynės nebuvo tokios lengvos, kaip rodo rezultatas, ypatingai pirmą pusę, trečio kelinio pradžia, Šiauliai gerai žaidė ir įvėlė mūsų savo tokį greitą tempą, na ir mes patys nebuvom pasiruošę Šiaulių tokiems greičiams. Antroji pusė pavyko sutvarkyti reikalus ir pavyko duoti žaidimo laiką naujokams ir tiem, kas mažiau žaidžia. Man asmeniškai pasirodė, kad buvo momentais tokių vietų, kur jautės gal atsipalaidavimo kažkokie ženklai ir jūs tą jautėt? Na, ypatingai pirmoji pusė gal ir buvo, ypatingai kas liečia gynybą. Stengiamės žaisti polimo, tokia krepšinį su Šiauliais yra pavojinga tą daryti, jie yra labai talentingi polime, gali nubausti, o antroji pusė, kai pradėjom gintis, tai tą išsisprendė. Kas ten įvyko trečio kelnio pradžioj, ta visa situacija? Na, kamuolys turėjo būti mūsų,
mūsų žaidėjai buvo polimo zonoje ir teisėjas padavė kamuolį priešininkams ir jie mėtė lengvus du taškus ir pasirodo, kad negali atšaukti to sprendimo ir mes pradėjom kėlinį minus dviem taškais. Mes nebuvome, mes nesiginė, mes buvom pasiruošę polimui. Daug minučių šiandien gavo ir Tayloras, ir Polonara. Apie Polonarą norėtus paklausti. 0 iš 8 metimų, kiek čia psichologiniai dalykai kažkokie, ar tiesiog juodas vakaras toks? Manau, kad ir juodas vakaras, ir galų galiai iš skirtingų komandų, iš skirtingų fizinių formų, iš skirtingų rolių atėjo ir tokios rungtynės tam ir yra. Mes kažkiek šiandien į tą visą žiūrėjom pro pirštus, davėm jiems abiems nemažai minučių, kad jie įsižaistų ir kitose rungtynėse būtų geresni.